Esame Tamstos parduotuvėje, čia mus vėl svetingai įsileido. Šiandien su manim yra Gintė ir Kotryna, LB dalyvės, kurios man padės skaityti komentarus. Dar gera žinia ta, kad pagaliau prasidėjo nokautų etapas, pirmoji laida ir šiandien jos komentarai. O kokia antroji gera žinia? Dar geresnė antroji žinia yra tai, kad jau parduodami bilietai į finalinės kovas 7 dieną gruodžio ir 14. Po bilietus galite įsigyti Ticket Pro ir tikrai labai labai visų laukiam ir labai labai jau norim greičiau finalinių kovų. Pereinam prie mūsų komentarų. Vienas iš tokių yra apie Ištvano dvikovą. Mantautas rašo apie tai, kad Romai Montvido auksų papirko. Tai ko norėt? Tai ko norėt, kad Ištvanas liko? Parašė mūsų viena komentuotojų, Jona Matijoškienė, jog Ingai Valinskienė ir Raimonda kaip iš akies lupta Fame Jensen. Kai žiūrėjau filmą Pagrobimas, net šūktelėjau Raimonda. O jūs turit savo antrininkus kažkokius? Ką tu panaši? Į mamą. Gal į ponį. Veiksmas vyksta Merūno komandoje. Merūnas neveltui atsikratė Militos ir tuo viskas pasakyta. Taškas. Milimukas atsako, pavidolė, grožio jaunai, merginai nepavidėk, virink, iš kur atėjus, taškas tu. Įsijungia trečias asmuo, Ginti dyvos. Ha, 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 ką tu čia nusišneki, kaušė, prie ko čia tas grožis, čia Lietuvos balsas, nemis Lietuva, jei nesugebi priimti kritikos, tai iš vis nesilankyk čia. Klaustukas tu. Iš Facebooko socialinio tinklo pereinam į komentarus esančius Instagrame. Čia Santa ir Martynas mūsų operatorius buvo. O, tai čia įmetė tokią nuotrauką. Perra klasės perklausos. Pačia perklausos. Taip, pati pirma nuotrauka. Vision Outtakes komentatorius pakomentavo, atsiprašau, bet tai tyčiaimasis iš pačių savęs. Kelios nuotraukos ir tos pačios nežinia prieš kiek laiko. Tai žinokit, rasit ir daugiau nuotraukų Instagrame, tiesiog followinkit ir pamatysit dar daugiau nuotraukų, kurios tikrai yra uploadinamos ir žymimos hashtag arba grotelės Lietuvos balsas. Ką tu, Kotryna, radai YouTube kanale? Nadukas labai susirūpino tuom, kad Jekaterina, vat kai dainavo, kad rašo labai akis išpučia dainuodama. Nadukai, o tu pabandyk tokį garsą išspaust akių neišpūtęs. Katė šaunuolė, kaip visada. Vis tiek išpūti tas akis, nes kitaip neįmanoma, nu. Ir kągi jūs veikėt, kiek žinau, šeštadienį susirinkė visi LB dalyviai. Ir kur? Šaumeikersuose mes įrašinėjom tokį gabaliuką, kurio niekas nežino. Iš tikrųjų daug darbo įdėjom, dainavom iš tikrųjų kapelą ir viskas buvo ten sujungta. Kaip ten buvo? Padinuokim man tą pradžią. Dam, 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 dam. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Galit ir pasižiūrėti YouTube'e, ne? Taip. Nes Gediminas Jaunius patvytino su va šitą sneak peek'ą, tokį surprizėlį, jūs pamatysit vėliau, kas tai. Taip. Tai va, naudokite Twitter'į, postinkit visokius savo tweet'us, ką jūs veikėt, kom tai susijęs su Lietuvos balsu, komentuokit kiekvieną nokautų laidą ir, žinoma, jau finalus artėjančius. Na ir ką, šiandien renkam tą mūsų nugalėtoją. Raminta Jakučionytė, išrinkom dėl to, kad labai pozityviai kažkaip parašė, kad lengva komentuoti, kai pats to nedarai prieš tiek žmonių, prieš kameras. Tai Raminta, tau siunčiamas siuntinys su John Frieda plaukų priežiūros priemonėmis. Labai geras priemonės, iš tikrųjų. Tai va, mes jau. Gal ir mum pakomentuot, ką. Nepamirškit, kad ir šią nokautų laidą vis dar galite pausinti savo nuotraukas, hashtag žiūrime dvikovas. Ir išrinksime pačią fainiausią nuotrauką, taip kad nepamirškite, laukime jūsų su dvikovos ženklais ir visom kuom, taip? Taip. Lietuvos balsas!